Bebos Epštein autobiografijos rankraštis nebuvo rastas vienas. 2017 metais šioje bibliotekoje įvyko toks iš tikrųjų globalus atradimas. Buvo atrastas visas lobis žydų rankraščių, mažų spaudinių, spausdintinės efemeros ir kitų dokumentų, apie kurių egzistavimą, kaip ir praktiškai niekas nežinojo, o kas žinojo, pamiršo. Per visus tuos metus susiformavo, kaip ir Lietuvoje, nauja, labai daug žadanti tyrėja ir mokslininkė, judaikos tyrėja, Miglė Anušauskaitė, kuri kaip tik jos interesas buvo žydų jaunimo gyvenimai, ir jis parašė straipsnį šitam leidiniui, labai įdomu, labai vertingą straipsnį. O man pačiai, aš pradėjau dirbti su žydų jaunimo autobiografijomis, ir tai irgi buvo labai, na, praktiškai nerušiuota kolekcija, buvo, na, tiesiog krūvos irgi sąsiuvinių ten, ir kai kurie ten po vienas ten sąsiuvinys numeris 7, ten 5 paskiri lapai, kitur ten 3 stori sąsiuviniai, ir aš su jais pradėjau dirbti, na, tiesiog nuo to galo, kad aiškintis, kas čia apskritai per daiktas. Tai yra, kaip jie iš viso, na, žinojau, kas per daiktas, nes žinojau apie autobiografijų konkursą, kuris vyko 3 kartus tarpukario Vilniuje ir paskui apskritai platesniame pasaulyje. Tai, bet tiesiog surušiuoti, pavyzdžiui, kurie sąsiuviniai yra vieno žmogaus. Ir tuo metu aš kažkiek mokėjau jidiš kalbą, ne taip gerai, vidutiniškai, tarkim, vis tiek įmokas jidiš kalbą, jie mokas iš spausdintų tekstų, ne ranka rašytų tekstų, tai apskritai susipažinti su rankraščiu buvo tam tikras iššūkis ir atpažinti skirtingus rankraščius, skirtingų žmonių rankraščius. Tuo viso lobio atradimas sutapo su judaikos tyrimų centro įsteigimu 17 metais, kai mes pradėjome galvoti apie savo darbo kryptį, objektą. Užtenka pasakyti, kad kai mūsų žiniai buvo perduoti visi šitie dokumentai, jie buvo identifikuoti kaip žydų dokumentai ir mums perduoti, tam reikėjo atidaryti naują saugyklą. Rankraščių skyrius dabar turi specialią saugyklą judaikos rankraščiams ir jinai yra milžiniška, ta saugykla. Iš tikrųjų, jis man nepateko į rankas kaip kažkoks vienas unikalus dalykas, o kaip Lara turbūt ir minėjo, kartu su ištisa krūva ir krūvom kitų dokumentų. Tai kaip negaliu jo tiesiog vertinti atskirai. Nors kita vertus, tas Bebos Epštein sąsiuvinukas, jis buvo iškart pastebėtas pačiom pirmame etape. Na, nes jis patrauklus su nuotraukomis ir taip toliau, ir jis buvo paskelbtas Yvo svetainėje kartu su tais pirmaisiais atradimais. Ir tada iš karto atsirado ir Bebos Epštein sūnus, ir taip tarsi tas Bebos Epštein sąsiuvinukas, kaip sakai, jisai šovė į šlovę labai staigiai, palikdamas užnugurėje dar daug kitų dokumentų. Trumpai tariant, mes supratome, kad mūsų darbo tvarka turi būti neortodoksinė, turi būti kitokia. Ir mes darom tuos dalykus nuo 17 metų štai kaip. Mes rušiuojam preliminarių būdų, iš karto atrušiuojam dokumentus, kurie atrodo labai svarbus. Jie yra iš karto pateikiami restauravimui, katalogavimui ir aprašymui, ir tuo pačiu metu mes bandome iš karto juos ir viešinti. Jeigu klausi apie kažkokį emocinį poveikį, tai jis galbūt buvo labiausiai tuo pirmoju etapu, kur graibaisi, nesi tokiam tamsiam kambary, pilnam kažkokių daiktų ir bandai čiupinėtis kelią aplinkui. Ir tada po kiek laiko pastebi, kad atpažįsti rankraščius. Tai prasme, kad o čia tas. Čia tas, ne tai, kad tas su žaliu rašalu, o tiesiog, nu, iš kažkokių bruožų, ne eksplicitiškai, o tarsi implicitiškai supranti, kuriam žmogui priklauso, kuris rankraštis. Ir pačioje darbo pradžioje, kadangi mūsų darbais iš karto ir atradimais mes pasidalinom su Yvo institutu, jie atsiuntė keletą ekspertų. Vieną po kito jie atsiuntė keletą ekspertų, visų pirma, susipažinti su tuo lobiu ir padėti mums rūšiavimą. Ir iš tikrųjų pats pirmas etapas to darbo atnešė absoliučiai neįtikėtinų atradimų.
vienoje iš tokių atsitiktinai sukrautų dėžių atsirado Bebos Epštein, 12-metės mergaitės iš Vilniaus autobiografija. Mes tada dar nežinom, nei kokiom aplinkybėm, nei kokių tikslų surašyta šitą autobiografiją, bet jinai iš karto patraukė dėmesį, nes buvo aišku, kad vaiko autobiografija yra be galo retas dalykas. Ne jaunuolio, jau tada buvo žinoma, kad gyvo institutas, kuris veikė dar Vilniuje, surengė kelis jaunimo autobiografijų konkursus. Bet tie konkursai buvo skirti tikrai jaunuoliams, buvo amžiaus cenzas. Šitas buvo, tekstas buvo rašytas vaiko. Dar daugiau, jinai sukarpė ir panaudojo tai biografijai šeimos nuotrauką, akivaizdžiai bendra šeimos nuotrauką nepagailėjo, ar tėvai jai leido, galbūt neleido. Ir įklijuojo tas nuotraukas, nuotraukytės nuotraukų fragmentus į savo biografiją. Tai buvo visais atžvilgiais pasižymėtinas dokumentas, labai įdomus, ir iš karto mes jį gyvo instituto prašymų restauravom ir išsiuntėm į parodą. Na, ir rankraštis, aišku, turi individualumą labai daug. Tai tas tarsi leidžia pamatyti tų jaunuolių veidus, ir jų kiekį, ir tų individualių paskirų asmenybių kiekį. Ir Bebos Epštein rankraštis irgi įsipaišo į tą visą kolekciją, kuris, kad jis gal nebūtų toks įspūdingas kaip vienas paskiras paimtas dokumentas, bet kai matai, na, tiesiog ten dešimtis, šimtus tų jaunuolių, kurie rašė apie save, apie savo gyvenimus, kiekvieną su savo braižu, kiekvieną tu gali matyti ten rašiklio liniją, į kurią pusę jinai eina, storesnė, plonesnė, tas vat galbūt buvo toksai įspūdingesnis momentas. O paskui, na, aišku, kuo daugiau dirbi su medžiaga, tuo jinai darosi įprastesnė. Mes nusprendėm, kad pradėsime leidinių seriją. Kad mes leisime tam tikrus dokumentus, rankraščius, kaip knygas. Tų leidinių serijos formatą mes iš karto numatėm, kaip trikalbius leidinius, tai yra originalo kalba ir vertimai į lietuvių ir anglų. Iš karto susitarėm, kad leisime kartu su gyvo institutu ir iš karto numatėme, kad šitie leidiniai turės ir mokslinės vertės, nes tekstai būtų ne tik tai komentuoti, bet ir būtų parašyti moksliniai straipsniai, tyriejų straipsniai, publikuojami kartu su tekstu, irgi abiem kalbom lietuvių ir anglų. Ir paskutinis sprendimas, jis jau daugiau susijęs su tų leidinių išvaizda, su to formato vizualia išraiška, yra tai, kad rankraštis yra pateikiamas, kaip toks rankraščio, pilno rankraščio vaizdas, irgi yra pateikiamas leidinėje. Šioje vietoje mes labai radome patikimą partnerę, dizainerę, knygų menininkę Sigutę Chlebinskaitę, ji visiškai pritarė šią idėją ir žinoma, pagrindė ir prisidėjo ją realizuodama. Su Bebos Epštein knyga mes įdrįsom dar vienam žingsniui. Mes pabandėm išleisti šitą knygą kaip šaltinio publikaciją, tai yra akademinį leidinį, recenzuotą. Džiaugiamės, kad dvi labai rimtos mokslininkės, iš tikrųjų Giedrė Jankevičiūtė ir Kamilė Rupeikaitė, recenzavo šią knygą, pritarė jai ir taip darysime mes ir toliau. Minėjau tuos jaunimo autobiografijų konkursus ir kvietimas dalyvauti konkursuose buvo būtent jaunuoliams nuo 16 iki 22 metų. O Bebai yra 12 metų. Tai pirmiausiai išskirtinumas yra tas, kad jinai yra jaunesnė. Ir jinai, manau, kad nedalyvavo konkurse. Bet galbūt, kad tas konkursas ir tos žinios apie konkursą įkvėpė ją parašyti savo autobiografiją. Na ir kaip minėjau, konkursai nedalyvavo ir tas yra logiška dėl to, kad jos patirtys kaip vaiko yra visai kitokios negu 20 metų žmogaus patirtys, kuris jau ten baigęs mokyklą, gal ten yra įsimylėjęs, yra patyręs seksualinių santykių, o jinai narašo apie savo šeimą, apie savo namus, tėvus, močiutes ten ir taip toliau, apie pirmą pasaulinį karą. Ir kas yra išskirtinio, galbūt, tai, kad pavyzdžiui, mums, jeigu mes skaitom Bebos Epštein autobiografiją, jinai atrodo labai normali. Žinoma, kad išskyrus ten
be kažkokių kelių tokių kultūrinių realijų, kad tai atrodo kaip tekstas, kurį galėtų parašyti šiuolaikinis vaikas. Ir tada atrodo, na tai kam tada, kokia tada jo vertė, jeigu šiuolaikinis vaikas galėtų parašyti kažką tokio. Tai aš manau, kad vertė būtent ir yra tame, kad Bebos gyvenamoji situacija, Bebos aplinka, jos šeimos aplinka, jos mokykla, jinai buvo išskirtinai moderni. Gal ne taip jau baisiai išskirtinai, nes modernumo tendencijos jau buvo, jau veikia žydų pasaulyje, tarpukario Vilniaus ir kitų miestų žydų pasaulyje. Bet, na, pavyzdžiui, ten Beba eina į darželį, eina į mokyklą, jos mokykla yra sekuliari. Ji mokosi geografijos, gamtos, lenkų kalbos. Jinai, kai maža buvo sudaužė, ten numetė sekciją su lėkštėm, tėvai jos nebarė, jo juokėsi. Kai nenorėjo valgyti, kai buvo maža, tai tėvai sėdėdavo ir sekdavo į pasakas ir kai sižiuodavo, dėdavo šaukštą. Senelis sakė, kad palaikė jos išsilavinimą, reidavo kartu pirkti knygų. Tai yra, na, normalu, ar ne, kaip šiuolaikiniai žmonės rūpinasi savo vaikais ir rūpinasi jų išsilavinimu. Bet tai toli gražu nebuvo norma visose socialiniuose sluoksniuose ir visose žydų šeimose. Įdomus faktas, kad neėjo į kiną žiūrėti dėdės Tomo trobelę ir kur tą, kažkaip va, tą punktą perskaitė ir kažkaip, ką dėdės Tomo trobelė? Taigi čia prieš, nu, atrodo, kartais galvoji apie tą tarpukarį, kaip apie, na, prieš milijoną metų, kur ten žmonės gyveno trobose ir dainavo liaudės dainas. Ir kad taip nebuvo. Ir kad tas tarpu, na, aišku, suprantame, kad jis buvo modernus ir taip toliau, bet kad, na va, dėdės Tomo trobelė kine, tai mes įsivaizduojam kaip šiuolaikinį dalyką, o tai buvo 12 metės iš tarpukario Vilniaus kasdienybė. Arba, na, čia ne Bebos, bet, tarkim, kito jaunuolio, kai skaičiau tas autobiografijas, tai nustebau ir pati nustebau, kad nustebau, vieno jaunuolio autobiografijoje radusi daug autoironijos. Kažkaip atrodo, kad tas ironiškas požiūris į save, savikritiškas, jis, na, humoristinis, jis būdingas tarsi, na, mums, moderniems žmonėms, bet ne, kad jis niekur nebuvo dingęs ir iš niekur neatsirado. Tai kažkoks tas, na, tiek kasdienybės kultūrinės realijos, tiek požiūrio į save ir kitus, modernumas, jisai buvo ir tuo metu, ir mes jį galime atrasti. Kitas momentas gali būti, na, žydiškas pasaulis, tiesiog tos žydiškos kultūrinės realijos, kur Beba jas mini, na, pavyzdžiui, kad ir vardus žmonių, kad ir eina pirkti knygų į Ickovičiaus knygyną, kad senelis buvo religingas ir sakė, kad jai ten nebus gera ir paklusni ir pamaldi, tai Dievas plaks po mirties geležim. Tai, na, kažkokie tokie gąsdinimai, jie nėra mums labai egzotiški, nes galėjom ir mes, nu, ta prasme, nežinau, kad ir krikščioniškoje kultūroje nėra visiškai neįprasti panašus grasinimai ir panašiai. Bet, na, Beba reflektuoja savo žydiškumą, nu, ta prasme, kad jis yra akivaizdus, bet jinai kažkaip ypatingai apie tai nemasto. Kita vertus, labai yra žavu, kaip jinai pasakoja apie savo šeimą, gana paprastai, apibūdina mamą, tėtį, mamos tėčio gyvenimo istorijas, broliuko, sesutės charakterius, ir tas yra, na, tas paprastas trumpų sakinių vaikiškas stilius, nors ir be kažkokios gilesnės refleksijos, jisai perteikia, na, tą kasdienybę, tą tarpukario gana privilegijuotos šeimos, Vilniaus, žydiško Vilniaus vaiko kasdienybę. Perėję į antrą klasę, pradėjome mokytis naujo dalyko – lenkų kalbos. Kitko ir toliau mokėmės pas mokytoją Šabad, bet lenkų kalbos mokyti ateidavo nauja mokytoja, pavardė Cešalam. Ir pas ją man gerai sekėsi mokytis. Vasarą pirmadieniais po 2 valandas vaikščiodavome Zakrete. Dažnai rengdavome kultūros vakarus, kur man skirdavo svarbius vaidmenis. –
Kai mes pradėjome dirbti su šitą knygą, mes sužinojome, kad tuo, kas buvo ir įvyko Vilniuje, tai yra Bebos Epštein vaikystė, tuo istorija, ačiū Dievui, nesibaigė. Nes tuo metu, kai dokumentas buvo eksponuojamas gyvo, jį pamatė Bebos Epštein, kuri, kaip paaiškėjo, išgyveno, galiausiai atsirado JAV, ten susikūrė šeimą. Ir tuo metu, kai knyga išėjo, jau jos nebebuvo gyvųjų tarpėje, bet jinai nugyveno labai ilgą gyvenimą. Tai va, šio šeimos draugė pamatė dokumentą gyvo parodoje ir susisiekė su šeima. Tuomet gyvo institutas ir mes taip pat susisiekėme su šeima, pradėjom bendrauti su Bebos Epštein sūnumi ir jis parašė įžangą šitą knygai, neįtikėtinai sudarydamas neįtikėtinai įtaigų jaudinantį gyvenimo ratą. Buvo labai smagu sužinoti, kad tarp milijonų žuvusių holokauste, tarp jų ir vaikų, Bebos Epštein nebuvo. Kad jinai išgyveno, kad jos gyvenimas tęsiasi, kad jis tęsiasi ir dabar. Ir fiziškai tą gyvenimą, žinoma, pratęsa jo palikuonis, jo sūnus ir sūnaus šeima ir jo vaikai, jos vaikai iš esmės. Ir tuo pačiu jos tekstas yra įamžintas ir gyvens toliau vėlgi lietuviškai ir angliškai. Jis buvo ir yra prieinamas įvairiom auditorijom, su juo yra susipažinę įvairūs žmonės, buvo paliesti jos gyvenimo kaip ir istorija peripetijoms ir labai giliai irgi susijaudinę dėl to. Tai tokio likimo savo knygai mes net negalėjome apie jį svajoti, bet kiekvieną knygą nusipelno, tikrai kiekvieną gerą knygą nusipelno tokio savo gyvavimo ir mes labai džiaugiamės, kad taip ir vyko.